O dabar mes kviečiame jūs ten, kur galima palepinti savo kūną tikru tailandietišku masažu. Thailand Sport & Spa skaičiuoja trečius gyvavimo metus. Džiaugiamės pelnę kokybės vardą bei gyja klientų pasitikėjimą. Mes siūlome jums alternatyvą, kaip bent trumpam pasijusti lyg egzotiškajame Tailande. Autentiški šios šalies baldai, aksesuarai, kvapai ir žinoma masažo meistrės. Šiuo metu centre dirba 3 kvalifikuotos meistrės iš Tailando. Mūsų tikslas – atstatyti kliento dvasinę ir fizinę pusiausvyrą, pagydyti jo kūną, apsaugoti nuo žalingo aplinkos poveikio bei suteikti valandėlę ramybės, padėsiančios susitelkti naujiems darbams. Žitrūnai, Tailando masažas klasikinis, ar tai atgaja kūnui ar dvasiai? Masažas atgaiva ir kūnui, ir sielai. Ypatingai gerai masažas po stiprių treniruočių, atgauti jėgas, atstatyti prarastas jėgas ir tai iš tikrųjų padeda. O kodėl pasirinkot klasikinį Tailando masažą? Na, tai yra vienas iš seniausių masažo būdų ir tikrai, kiek esu bandęs, vienas iš geriausių, ypatingai, kada esi pavargęs, išsekęs po treniruočių, tai yra tikrai atsigauni, pailsi ir vėl gali kipti prie naujų darbų. Ir turbūt žavu, kad tai vis tik tai tą masažą daro tailandietė. Na, iš tikro, manau, kad Tailando masažą europiečiam būtų sunku atkartuoti, vis tik tai yra perdodama iš kartos į kartą ir tikri tailandiečiai moka tai geriausiai. Kiek jau laiko jūs žavite šią procedūrą? Na, ne taip ir seniai, iš tikrųjų apie 2 metus, kada pastoviai einu į Tailando masažą. Tradicinis tailandietiškas masažas žinomas kaip vienas efektyviausių gydymo menų. Rankų delnais, dilbiais, pėdomis bei viso kūno jėga atliekami raumenys atpalaiduojantys bei raiščius stiprinantys pratimai, stimuliuojami biologiškai aktyvūs taškai. Reguliarus masažas mažina psichologinę įtampą, stresą, nerimą, padeda iš kūno pašalinti susikaupusias druskas, lavina kūno lankstumą bei didina judesių diapazoną. Sakoma, kad tradicinis tailandietiškas masažas yra tam tikra jogos forma, tik jo metu visą darbą už jus atlieka masažo meistrė. Ir ką kitiems galėtumėt pasakyti, kas dar nėra pabandęs? Kas nėra pabandęs, tai būtinai pabandyti, o kai pabandysi, tai jau manau, kad apsispręsit greit. Kiekvienam Thailand Sport & Spa klientui sukuriama savas Thai. Tai yra individuali masažų programa, atsižvelgiant jos sveikatos būklę, poreikius ir pageidavimus. Vieni masažai skirti sportuojantiems, aktyvų gyvenimo būdą praktikuojantiems žmonėms, kiti priešingai sėdimo darbo dirbantiems, mažai judantiems. Taigi Thailand Sport & Spa centro duris atviros visiems. Tiems, kurie turi rūpesčių su sveikata, tiems, kurie nori atsipalaiduoti ir tiems, kurie nori pailsėti privačioje poilsio erdvėje su antraja puse ar draugais ir tiesiog tiems, kurie nori išgirsti apie Tailandą ir giliomis tradicijomis paremtus masažus. Maloniai jūsų laukiame Thailand Sport & Spa centre. Thailand Sport & Spa centras įsikūręs kiek tolėliau nuo miesto centro, kur niekada nepapulsite į transporto spūstis ir visada rasite vietos savo automobiliu. Visi čia esame laukiami.